Audrys Lauslamas. Labas, Algi, sveiki visi. Tylos minutę, miršta Lukašenka, ar nemiršta? Algi, geriau jau jis nemirtų. Čia kaip žiūrėsi, no. Ne, žiūrėk, bet čia yra tas mūsų dalies apžvalgininkų, komentatorių, politikų, kas yra liūdniausia, keistas supratimas. Jie man, kad jeigu Lukašenka yra šlykštalas, tai jam reikia linkėti mirties. Visiškai nesusimastytume, kas bus po to. Aš visada sakau, Lukašenka yra tik pasiekme, kaip ir Putinas. Žiūrėk, Lukašenka, kaip ten bebūtų, yra, visą laiką šitą dalyką buvo, kūrė Baltarusiją kaip valstybę savo, kaip savo nuosavą kunigaikštystę, kurią ketino akivaizdžiai palikti savo vaikams ir, aišku, ir pirmiausia Nikolajui, kuriam dabar kaip tik 18 metų suėjo. Nes tie abu vyresnieji ten akivaizdžiai jam nelabai įtiko, žinai, į įpėdinius. Ir visa valstybės struktūra, valdymo struktūra, kuri yra, ten jinai yra būtent pririšta prie vienos asmens. Tai yra, ten viskas spręsdavo Lukašenka. Visi kiti buvo tik tai vykdytojai. Tenai nėra savarankiškų veikėjų. Ir jeigu, pavyzdžiui, dingsta Lukašenka, tai reiškia, kad sistema visa išeina iš rikiuotės. Ir iš esmės supranti, netgi jų sūnus vargiai yra parengti šiuo metu perimti valdžią. Nes tai labai matės iš to, kaip jisai tą savo vyriausiai, ko ten jis vardu. Ta saugumo. Tai net, net žinok, tai jisai, Viktoras Lukašenka. Jo. Jisai, žinok, po kurio laiko nustumė, supranti, jisai buvo pastatytas ant sporto. Ir kažkas tai, vadinės, Lukašenka jame nepatiko, o kadangi įvairūs tiek baltarusių, tiek rusų žvalgininkai, komentatoriai, stebėtojai kalba, kad būtent Viktoras yra labiausiai linkęs suartėti su Maskva, žinai, tai ko gero, Batskai nepatiko tas vat, jo per didelė draugystė su rusais. Aš žinau, kas jam nepatinko Viktorė. Viktoras išaugo ir Lukašenkai kaip pedofilui jau jis netiko, jis iki šiol birbina kolerį. Klausyk, nu kalbėkim rimtai, žinai. Oi, supranti, pavyzdžiui, vat, tas kitas, antras sūnus, aš tiksliai nesimenu dabar jo vardas, koks jo buvo, jisai atrodo buvo labiau patikimas tėvui atrodo, bet vis tiek, nu, vis tik matėsi, kad tikrų įpėdinių daromas Nikolajus. Ir aš pilnai įsivaizduoju, kad pavyzdžiui, tiek Viktorui, tiek tam antrajam sūnui šitas dalykas labai nepatiko, vien todėl, kad Na, Kolenka taigi buvo kaip ir nuo bastardos. Nu, taip, taip, taip. Na, žinai... Ubliutkas. Ka, nu, ubliutkas arba nu, bastardas yra labiau toksai Europoje priimtas terminas. Taip. Nes kas jo motina, tai oficialiai kaip ir net nežinoma, žinai. Bet jis akivaizdžiai buvo tėvo mylimiausias ir jėdų vyresnieji, kurie, na, sakym, taip, princas pirmasis, princas antrasis, taiga sužinojo, kad sostas turi tekti trečiajam princui. Ir tu žinai, aš to pasakysiu, vat, kai mes kalbam, žinai, aš jau nekartą esu sakęs, kad Lukašenka yra Baltarusijos nepriklausomybės garantas ir vienintelis būdas supranti Putinui arba Rusijai praryti Baltarusiją, tai yra sunaikinti Lukašenką fiziškai. Nes kol jisai gyvas, jisai netiduos. Štai žiūrėk, mes dabar staiga pamatom, kad tokiu momentu, kada Maskvai numirtinai reikia belenkokios karinės pagalbos iš Baltarusijos. Taip. Kadangi artėja ukrainiečių puolimas, o galbūt jis net ir prasidėjo, supranti, nes mes žinom, kad ukrainiečiai prieš puldami visada susima užnugarių daužimą, o tai prasidėjo. Taip, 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 jau savaitę kažkur. Jo, ir šitoj situacijai, pavyzdžiui, nu, bent belenkoks puolimas iš Baltarusijos pusės, pajungiant tame tarpe Baltarusių karinės pajėgas, Putinui reikalingas nu tiesiog gyvybiškai. Be abejo. Ir šitoj situacijoje Lukašenka nuvažiuoja į Maskvą švesti gegužės 9-osios, ko jis ten važiavo, nežinau, matyt, negalėjo nevažiuoti. Matyti. Nes jis ne vienas kartas yra buvęs, kai jis nevažiuodavo, skydo aš pasavežinai. Ir ten žmogui pasidarė negerai. Taip negerai, supranti, kad buvo krautas skubiai lėktuvas, supranti, bargabentas, žinai, ir kiek jau 5 dienos mes jo nematom. O Rusijos visokiausių telegramų kanalai, tiesiog kaip, nu, visokie žvalgininkai, kuriuos leidžia, tarp, pakankamai rimti žmonės, kurie užsiima stebėjimų, žinai, stabilių, žinai, politikos. Jie jau dėliuoja dešimtukus, kas čia gali supranti perimti Lukašenkos valdžią, aišku, prideda, kad, o, žinoma, mes linkime dėlės sveikatos Aleksandrui ir Igarevičiui supranti, bet jau tas jaučiasi tas, žinai, toks, nu, pagaliau, jisai padėvės, žinai. Supranti, vat,
mūsiškiai tie, kurie, žinai, linki jam mirties, nesuvokia, kad labiausiai mirties Lukašenkai linki Putinas ir jo aplinka. Ir ne vien tik tai, nes ten yra daugybė, supranti, tų, žinai, kai sakoma, ne kremlinių rusų politinių veikėjų, tų rusų šovinistų impersų, kurie Lukašenkos jau daug metų neperneša. Nes puikiai mato, kad jisai pastovi, žinai, daro Rusiją į tamsę, pinigus ima, žinai, nieko mainais neduoda įskyrus pažadus. Ir jis netgi neįsipaišė į karinę operaciją prieš Ukrainą. Taip savo teritoriją davė panaudot.